Svadhisthana, antroji čakra, vanduo. Nejudėdamas, gyvas, ramiai gulėk, prigludęs prie žemės. Žemė yra visa, kas tvirta, ramu, nejuda. Jūs gulite ramiai, tačiau kiekvieną kartą įkvepiant kūnas juda, vyksta pokytis. Iš vidaus į išorę, iš išorės į vidų. Per jūs yra pinamas takas, jungiantis pasaulius, pokyčių takas. Krūtinė kyla, oras pro nosį leidžiasi į plaučius. Krūtinė kyla, banguoja. Jis lūksta ir tvinksta, taip lygiai ir grakščiai, kaip į krantą atsimušusios bangos. Pirmyn ir atgal, tuščia ir vėl pilna. Įkvepiant ir iškvepiant. Jūsų kūne plaka širdis, pulsuoja kraujas, o gyvenimo upė sujungia visas jumyse esančias ląsteles. Kraujas teka iš centro ir vėl atgal į centrą. Jūsų ląstelės plečiasi ir vėl susitraukia, dauginasi, miršta. Pajudinkite pirštą. Nervų impulsai teka jūsų rankomis, o jūs kvėpuojate, įkvepiate ir iškvepiate. Giliai viduje jaučiate šiltą oranžinį švytėjimą. Jis teka dubeniu, pilvu, jūsų lyties organais. Oranžinės šviesos upokšniai teka kojomis, vėl atgal į viršų, jūsų šlaunimis, dubeniu, pilvu, nugara. Jie maitina jūs. Esate gyvas, esate judėjimo bangos. Jūsų kūnas nėra ramus. Aplinkui jūs viskas juda. Kiekvieną akimirką viskas keičiasi. Kiekvienas garsas, kiekvienas šviesos spindulys, kiekvienas įkvėpimas nuolat virpa pirmyn ir atgal, nuolat juda, linguoja, teka. Nuolatinio pokyčio tėkmė keičianti kiekvieną akimirką. Ta akimirka, kai pabaigsite šią meditaciją, ir jūs, ir pasaulis būsite pasikeitę. Jūsų kūnu teka pokyčių upė. Pajuskite subtilias minties ir judesio tėkmes, judančias aukštyn, žemyn, aplinkui. Pajuskite jas, eikite paskui jas. Tegul jas pagauna impulsas, pašalinantis visas kliūtis ir įtampą. Tegul jūsų judesiai perteikia tas tėkmes. Linguokite, supkitės pirmyn ir atgal. Judėkite ritmiškai. Ritmas vis kaupiasi, kol jūs apima noras atsikelti.
Atsistokite ir judėkite, siūbuokite, judinkite klubus, sulenkite kelius, nepamirškite nuolatinės tėkmės, nepamirškite po jumis esančių šaknų. Linguokite pirmyn ir atgal, aukštyn ir žemyn, į ir iš. Plėskitės ir vėl sugrįžkite į savasties šerdį. Judate kartu su vandens tėkme, kartais lėtai, kaip gili upė, kartais greitai, kaip sraunus upokšnis, kartais tingiai kaip ežeras, o kartais aistringai kaip jūros bangos. Pakelkite ranką ir įsivaizduokite, kaip ją teka vanduo. Pajuskite drėgmę tekant jūsų nugarą, jūsų sėdmenimis, jūsų kojomis, pirštais. Įsivaizduokite, kad vanduo teka iš dangaus ir glamonėdamas kalnus upokšnį atiteka į įvairiausius telkinius. Įsivaizduokite, kaip vandens lašai krenta ant jūsų. Vanduo glamonėja jūsų kūną. Upokšniais teka jūsų dubeniu ir kojomis žemyn į žemę. Esate lietus, lengvai krentantis iš dangaus į žemę. Esate daugybė lašų, tarsi mintys krentančių iš jūsų proto. Po truputį jumyse kyla potvynis, greičiau krisdamas žemyn, atsimušdamas į žemės viršūnes, lėčiau tekėdamas plačiais slėniais ir derlingais laukais. Kartu susiliedami į vieną su jūros atoslūgiais ir potvyniais tekate jūs, pasiduodate mėnesienos šviesos ir tamsos šokiui. Jūsų vandenynai, beribiai ir gilūs, yra kupini gyvenimo. Jūsų aistra liejasi per kraštus, išsilieja į krantą ir vėl sugrįžta į jus. Sugeriate visus pokyčius, įtraukiate jų judėjimą ir jūsų gyvenimas slūgsta ir tvinsta, o jūs kvėpuojate, įkvepiate ir iškvepiate. Iškylate iš atoslūgių ir potvynių gilumos, paliečiate, randate savo kūną. Šis pojūtis atiteka į jūsų plaštakas. Šitas pojūtis yra žinomas tik jums, niekam daugiau. Ranka glosto odą ir seka paskui judėjimą. Jūsų viduje kyla emocijos, maišatis, ilgesys, tekėjimas, kunkuliavimas. Jos iškyla, paliečia, auga, tampa judesiais, bangos keičiasi, vanduo teka į ir iš. Esate vienas, tačiau aplinkui jūs yra kiti.
Jie taip pat slūgsta ir tvinsta, ir keičiasi, ir liečia, ir kunkuliuoja. Jūsų judesiai teka ir prisijungia prie jų, trokšdami susijungti, įsilieti, judėti kažko naujo link. Jūsų rankos trokšta prisiliesti, prisitraukti vandenynus arčiau, pajusti kitų potvynius ir susilieti su jais. Jūsų pilvas banguoja. Jūs trokštate prisilietimo, trokštate išsilieti už savo ribų. Randate savąjį, kitokį, bet vis tą patį. Tyrinėdamas pradedate susilieti. Gimsta jūsų judesiai, jie pakylėja jūs, išreiškia jūs, glamonėja jūs. Jūsų aistros ištvinsta į vandenyno bangas ir atsimušdamos į krantą tenkina jūsų poreikius. Vanduo slūgsta, tvinsta ir su kiekvienu judesiu įkvėpimu maitina, valo ir gydo. Paskendęs susijungimo ekstazėje, jūs susiliejate. Pats tobulas ir pasiekęs darną su kitu. Jūs šokate, kylate, krentate, ilsitės. Esate vanduo, visų formų esmė, tačiau pati beformė. Esate taškas, iš kurio išteka visos kryptys. Esate tėkmė. Esate tas, kuris jaučia, tas, kuris juda. Esate tas, kuris apkabina kitą. Ar tekėsime kartu ir sujungsime mūsų sielas šio gyvenimo upės tėkmėje? Ar tekėsime kartu į jūrą?